Labas vakaras visiems, nepabūgusiems vasariškos gaivos, šiokio tokio lietučio ir nusprendusiems nepraleisti pirmosios festivalio Midsummer Vilnius savaitės baigiamojo akordo. Gera kiekvieną vakarą matyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kiemą, prisipildantį tiek daug žmonių, kurie yra neabejingi gerai muzikai. Šiandien į sceną žengs po visą pasaulį skrajojantis žmogus su akordeonu ant pečių, kuriam regis niekada nepritrūksta kūrybiškų idėjų. Štai visai neseniai jis nusprendė praeivius pasitikti ir taip nustebinti kartu su styginių kvartetu Synchronic traukinių stotyje. Taip pat jo akordeono dumplėms paklūsta ir rimčiausi kompozitorių opusai ir populiarioji muzika. Žinoma, jau supratote, apie ką aš kalbu. Martynas Levickis pradės mūsų vakarą argentiniečių tango reformatoriaus ištarusio garsėją frazę tango man visuomet buvo labiau akims nei kojoms. Kompozitoriaus Astoro Piacolos keturių dalių koncertų keturi metų laikai Buenos Airese. Ponios ir ponai, pasitikite akordeonininką Martyną Levickį. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Dėkojame Martynui. Juk muzika šildo, tiesa. O ar žinote, kas yra Akonkagva? O tai yra aukščiausias Amerikos ir pietų pusrutulio kalnas, kurio aukštis yra 6962 metrai. Kalnas remiantis debesis, lygiai taip pat kaip kompozitoriaus Astoro Piacolos kūrybos viršukalnė. Koncertas, trijų dalių koncertas, akordeonui, fortepijonui, arfai, mušamiesiems ir styginių orkestrui. Jūsų dėmesį akordeonininkas Martynas Levickis ir mikro orkestra.
Kaip ir kiekvieną kartą šį vakarą į Vilnių nusileidžia sutemos. O kai nusileidžia sutemos, norisi šokti tango. Ir šokti tango dažniausiai linksmiau dviese. Tai po tokios rimtesnės pirmos dalies kviečiu jūs pasilinksminti ir pašokti, jeigu ne ant šito grindinio, tai bent jau savo sieloje tango. Thank you.
Martynai, ar žinai, kad prieš 606 metus įvyko didysis Žalgirio mūšis? Ir aš labai norėčiau tavęs pasiteirauti, ar tau, kada nors žengiant į sceną, jautiesi tarsi eitum į mūšio lauką? Iš tikrųjų, nesijaučiu labai kovingai nusiteikęs, bet visą laiką turiu didžiulį norą patekti ant scenos ir kaip esu kartą jau išsireiškęs, kad jaučiuosi dažnai kaip cirko gyvūnėlis, kurį atveža prie scenos garde ir kuris labai labai nori iš to gardo išeiti. Ir kiekvienas tas išėjimas ant scenos man yra tas laisvės momentas. Tai scenoje jautiesi laisvas? Taip. Nuostabu. Dar kitas klausimas. Tu akordeoną tiesiog atrodo, kad laikai kaip pukelio. Kiek jis sveria? Aš nusprendžiau to garsiai nebesakyti, nes dažnai tenka būti oro uostose ir tada sakai, kad sveria 8 kilogramus, nors iš tikrųjų beveik 2 daugiau. Oho, tai turbūt augini raumenis. Tai natūraliai, aišku, gaunasi, kad auginu, nes akordeonas ir vienas, ir kitas, ir trečias, ir lagaminas, ir vienas, ir kitas, ir trečias, tai kelionės palaiko formą. Labai svarbu. Žinau, kad šiandien scenoje yra mikroorkestra, kurio meno vadovas esi tu. Kaip sekasi būti ir atlikėju, ir dirigentu? Na, neskaitau savęs dirigentu. Labai džiaugiuosi, jog atsirado tokia galimybė, kurios mes neieškojom. Kaip ir daugelis dalykų mano gyvenime ir karjeroje įvyksta ekspromptu. Tiesiog sugalvojame projektą Vivaldi fenomenas, kuriam natūralu jo reikėjo styginių. O visą laiką labai smagu scenoje groti su jaunais žmonėmis, nes tenka labai daug groti ir su suaugusiais, rimtais, subrendusiais muzikantais. Tai kartais norisi vat, iš to gardelio išbėgti kaip tam gyvūnėliui ir paeksperimentuoti. Tai mes tai ir darome su mikroorkestra. Ir labai tikiuosi, jog šitas ansamblis gali egzistuoti ir be Martyno Levickio. Na, bet Martynas Levickis yra vėliavnešys, kaip gyvėjo. Aišku, norisi dar ir dar kalbėtis, nes su tavimi kalbėtis visada malonu, tačiau grįžkime prie muzikos, nes to mes visi čia ir susirinkome. Kas toliau skambės? Toliau skambės. Kaip aš mėgstu sakyti, nusikelkime į Ispaniją. Į Ispaniją, ne šiaip į Barceloną, o į tabako fabriką. Ir susipažinkime su ten dirbančia viliokia Gerūta Carmen. Ponios ir ponai, Martynas Levickis ir mikroorkestra. Thank you.
Astor Piazzolla sakė, jog tango nebūtina šokti, tango galima jausti, tango galima stebėti, tango galima klausyti. Bet iki jo tango kūrėjai kūrė tango šokiui. Tai netrukus išgirsite tango Poruna Cabeza, sukurtą žymaus tango kompozitoriaus prieš Astor Piazzolla, Carlos Gardel. Skambėjo scenoje klausimas, ar jaučiuosi, eidamas į sceną, kaip į mūšį. Tai tomis mintimis galvoju, jog tų mūšių pasaulyje ir taip daug. Tai muzika gali vienyti, muzika gali skatinti meilę vienas kitam. Ir šiek tiek atsižvelgiant į pastaruosius įvykius vykstančius ir vykstančius skambės prancūziškas kūrinys, skirtas žymiam džiazo dainininkui Claude'ui Nougaro ir sukurtas, ko gero, dar žymesnio džiazo akordeonisto Richard Galieno, Tango pour Claude. Thank you.
Vuelvo al sur, como se vuelve siempre el amor. Vuelvo vos con mi deseo, con mi temor. Se volvió inmensa luz al cielo y ves. Busco el sol, el tiempo ver con su después. Quiero el sol, su buena gente, su dignidad. Siento el sol como tu cuerpo sobre la intimidad. Sueño el sol, inmensa luna, cielo y ves. Busco el sol como tu cuerpo el sol después. Te quiero. Se vuelve siempre el amor. Vuelvo vos con mi deseo, con mi temor. Quiero el sur, su buena gente, su dignidad. Busco el sur. Migloko. J'oublie.
Bardecida de Buenos Aires tiene ese qué sé yo, viste. Salí de tu casa para nada, lo de siempre la casa vos. Cuando de repente, día tras de un árbol, me aparezco yo. Me aclarara de penúltimo lingera y del primer horizonte del viaje a veras. Medio melón en la cabeza, la raza con misas pintadas en la piel, dos medias suelas clavadas en los pies y una banderita de taxi libre levantada en cada mano. ¡Te leís! Pero solo vos me des, porque lo malo que me guiña. Y los semáforos me dan tres luces celestes y la naranja de frutero de la esquina me tira en azares. ¡Vení! Que estoy medio bailando y medio volando. Me saco el melón para saludar y te regalo una banderita. Y te regalo una banderita. Y te digo. Yo sé que estoy piantao, piantao, piantao. No ves que va la luna robando por callar. Que en corso de astronautas y niños con un vals no baila alrededor, baila de mi volar. Ya sé que estoy piantao, piantao, piantao. Yo miro Buenos Aires del nido de un gorrión y a vos se vidan triste, vení volás en ti el loco peregrino que tengo para vos. Soledad, con un poema y un trombón, y de desearte el corazón. Loco, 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 como un acróbata de medio del desierto.
sobre el abismo, el osco de este sentir y el enloquecido corazón de la verdad ya la sabe. Ilusión sobre esporra y vamos a correr por las cornisas con una golondrina en el motor y vienen a soplar viva, viva lo loco que no entraron en el amor y un ángel y un soldado y una niña no da lo alcesito bailador no sabe a saludar la gente linda loco, pero tuyo, qué sé yo, provoco campanario con la risa y al fin te miro y canto media voz. Quieremi así, piantao, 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 te pare a esa ternura de locos que hay. Esa peluca via Londra si vola, vola conmigo ya, vení, vola, vení. Querremi así piantao, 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 abriré los amores que vamos ya a intentar, la mágica locura, hora de revivir, vení. Scenoje Migloko. Migloko Loko. Astor Piazzolla kūrė tango širdžiai, sielai. Bet dažnai jis pasirašydavo tam tangui sukurti žodžius. Ir ne jis pats kurdavo tos žodžius. Dažniausiai jam kurdavo rašytojas Horacio Ferrero. Ir vieną iš tokių dainų, kaip ir daugelį jo sukurtų, mes ir dabar atliksime šio koncerto pabaigoje. Apie Mariją iš Buenos Aires. Marija de Buenos Aires! Yo soy María de Buenos Aires. Si en ese barrio la gente pregunta quién soy.
Buenos Aires. Migloko. Styginių ansamblis Mikroorkestra.